Labas rytas visiems. Joniškio ralis baigėsi. Atvykom į Vroclavo ralikroso lenktynes Lenkijoje. Meluoju. Labas rytas visiems. Sveikinamės iš Poznanės, paskutinio BTCC 2025 metų sezono etapo. Vėl turim visus 9 automobilius. Šiek tiek vairuotojų sąstatas pasikeitęs, tikslai tie patys - važiuoti, gerai pasirodyti, galbūt kokių taurių parsivežti ir varom dirbti. Agera bus, agera jau, bloga. Bet šį savaitgalį filmuoji abu Karolius būtinai. Būtinai. Ir gali Tomą pafilmuoti, o šit, paklausk. Pailsėt, žinai, geriau raidas. Ką man pasakyti, nieko nepasakyti. Pasakyk, ką žinai, Tomai, pasakyk viską, ką žinai į kamerą, nes, prašau. Kalibruojam pakabos potenciometrus, žiūrim, ar netyčia nepabėgo konfiguracija. Nežinau, kodėl rodo tokias nesąmonės. Leis kristupai tik tais. Gerai. Nieko nedarykit. Galas kaip ir priekis ir galas yra teisingai. Dabar man pusės tik neaišku. Priekis ir galas yra okei. Sargiai. Vis tiek kažkokia labai keista duoda skaičių. Čia pažiūrėkit, kodėl neveikia galinis dešinys potencialas. Gal nedas... Lipdukas ar kažkoks čia lipdukas? Ką žinau čia? Papigešniką kažkokį davė. Labai nenoriu Latvijos reikalų, kaip turėjom, bet kažkaip įtariu, kad bus labai panašiai. Tai viltis yra tokia, kad gal kažkaip tai Lenkijoje seksis geriau, bet iš esmės pakeitimų kaip ir nebuvo esminių, nes po Latvijos etapo double checkinus, viską pertikrinus, su automobiliais kaip ir viskas tvarkoja, tai turim dirbti iš vairavimo. Tai pakeitimų nebuvo, bet tikiuosi, kad čia dirbs viskas geriau. Lemba vietom, atrodo, nesimato to šlapio asfalto, bet slidu, tai pirmam rate vos neapsisukau, bet šiaip trasa smagi. Atrodo, kad bus tikrai smagu. Dar reikia susirasti tos stabdymo taškus, atidirbti tą trasą, nes yra reikalų. Matysim. Reikia pasižiūrėti, ką čia mes važiuojam lyginant su kitais. Viskas labai panašu kaip simuliatoriai. Dabar atrodo, matysim, kaip bus. Gerai. Pirmas užvažiavimas. Gerai. Kaulas išjudint. Kur Algirdas? Kas matė Algirdą? Tai buvo ir iškart dingo vėl. Tai dabar dviese filmuosit, ne? Gal man dar selfie pasidaryti? Jei pamatysit Algirdą, pakvieskit pas mane. Šiandien šiltesnė diena. Šiandien yra penktadienis. Šiandien turėsim 23 laipsnius, vakar turėjom 18, jeigu neklystu. Tai galėsim ir po Maikėm jau pabūti. Vakar turėjom 4 treniruotės. Visos pravažiavom, viskas ok, paskutiniai pradėjo krapnuoti, tai šiek tiek sugadino planus. O šiandien turėsim 3 treniruotės ir 2 kvalifikacijas.
Tai va, 5 važiavimai iš viso. Tikėkime, viskas bus gerai, asfaltas šlapės. Po nakties, nežinau, naktį lyjo čia tiek... Ne, kiek čia turėjo lyti. Tai bus įdomi diena. Antra diena, vyksta dar kelios treniruotės, šiandien turėsime kvalifikaciją. Kas yra įdomu, tai kad iki išvažiavimo į trasą čia yra nemažai kelio, tai hebra mes duvažiuojam su autobusiuku. Ir dar yra čia ką tikrai ką veikti. Ir šiaip šiandien pradedam gan ankstyvai, kaip ir vakar dieną. Gal Lenkijoje kiek įdomu tai, kad diena prasideda anksti ir baigėsi anksti. Tai vakar turėjom labai fainą teambuildingą, pasiteambuildinom, o šiandien pilnai nerėmės į treniruotės ir žiūrėsim. Manau, kad kol kas trasa šlapoka, bet džiūsta, o rezultatus pamatysim turbūt kvalifikacijai. Tai va tiek kol kas. Kitos kėbulo dalys kaip? Dešinė pusė, ta prasme, mačiau sveika, kairys priekinis ratas stovi, va taip, karoči. O kur iškraus, nežinai? Čia, va. Tai prašė, kad atvežtai čia. Kaip ten sako, durna ir bažnyčiai muša. Tiesiojai. Tiesiojai. Tiesiojai pametė? Tiesiog. Nu ką, nepasibandžiau sąlygų, kai durnius vėl išlėkiau. Kaip ten buvo vakar klausimas, ar žaibas į tą pačią vietą 2 kart netrenkia. Tai pažymėjau, kad tai mitas, bet vat, nu, pasteisinu. Juokas pro ašaras. Tai papilėsime. Nu, įdomi pradžia tokia. Tai, ten dar įgilinti. Or the zombies on the streets, yeah, they're looking for a face, screaming and all, yeah. It's another one to see, and they're plotting and scheming, they call it the trees, and like it's something season, you better believe that. Ain't no rest for the wicked, you better go get vicious, you better sharpen up your knives. If you wanna make it through the you better remember that you can't lose Man leido šnekėti, tai gerai. Smagu gauti leidimą šnekėti, tikiuosi čia nefilmuoji. Nu, baigėsi antra neoficiali treniruotė antros paskutinio etapo dienos. Labai šiaip šiais metais orai truputėlį kitokie, bent jau ryte, tai turėjom 2 treniruotės neįdėliom sąlygom. Pirma treniruotė apskritai buvo ant šlapios dangos, nors vizualiai ta danga netrodė labai slidi ir kad būtų daug vandens, to vandens praktiškai nebuvo, bet nu, labai slidi trasa. Aurimas praktiškai išvažiavęs iš pitų neįvertino net, nes labai sunku įvertinti, kad taip slidu ir vienam iš posūkių pabėgo automobilį, sudaužė, tai tada visi važiavo lėčiau. Tempas buvo 30 sekundžių lėtesnis. Tai iš esmės ta treniruotė buvo tokia tiesiog pasivažiuoti vairuotojams, nes tokių sąlygų turbūt nebeturėsim šį savaitgalį. O antra treniruotė jau buvo geriau, nebuvo dar pilnai trasa greita, tai reiškia vėlgi nepadarėm, ką dirbom vakar visą dieną. Tai liks 3 treniruotė ir kvalifikacija. Tai vat, kaip sakant, eisim link to. 3 treniruotėje išsibandysim paskutinius reikaliukus ir lėksim kvalą. O dabar einam analizuoti onboardų. Taip, taip, Pauliau. Paulius linksi galvą, Paulius taip viską sutinka. Karštas komentaras, šnekėkit. Karštas komentaras, ne? Tai vat kaip ir vienam etape buvo minėjęs Tomas Martinkus, kad pas mumis komandų vyksta bum-bum, ne? Jo, bum-bum. Kalė. Tai vat su Mištuto mašina buvo bum-bum.
toks minimalus bum, kad reikėjo pakeisti amortizatoriaus kapsulę, taip, abi dvi svirtis, kairės pusės vairo mechanizmą, kad tai vadinama kolonėlė, taipogi gale pakeistos, kairiai pusė visos svirtis, keras. Tai va, tai dabar išvažiavo testuoti ir žiūrėsim, kaip toliau bus. Bet panašu, kad bum tai jau čia 6 iš 10, vien dėl sunaikintos vairo kolonėlės. Tai už prieš 2 minutės jau turėjo prasidėti kvalifikacijos sesija. Turbo kapo, lemiamas dienos važiavimas, iš esmės paskutinis sprinto klasiai, po to dar aišku turėsim 2 valandų kvalifikaciją. Bet ką per savaitgalį nudirbom, dabar pamatysim kvalą, iš esmės tas momentas, kada vairuotojai maksimaliai spaudžia ir jeigu skliuoja ratus, matom, kaip sekėsi visą savaitgalį treniruočių darbas. Tai tikimės gerų rezultatų, aišku, pole pozicijos turbūt neturėsim, bet norim būti kaip įmanoma arčiau, kad biškiai ir vairuotojai turėtų daugiau motivacijos negu buvo Latvijai. Tai tikėsimės, kad tą ir padarys. Turės iš esmės vairuotojai turi po 3 ratus dėl padangų specifikos, apskritai dėl visos kvalifikacijos principo, bet per 2 ratus turėsi važiuoti geriausią laiką, tai tikėsimės, kad pavyks. Tai let's go. Ainai aišku, kad, pavyzdžiui, Algirdas arba Aras parvežtų pole poziciją paskutiniame etape. Nu, tai optimistiškai. Gal korinuką padarysiu. Nuo to tilto Samarizmo ant to kelio. Dėžutę. Tai taip, kibira. Ir tu pasakyti visiems, kad važiuokit per pievą po tiltų pirmą ratą. Kodėl važiuojas? Važiuokit. Arba miną kokią numetė kelių, išminuoja, kad sprogtų. Tiltą! Tiltą sprogdintų, va! 2 minutės ir sužinosim pirmųjų kvalifikacijos ratų rezultatus. Pažiūrėk, kokių mašinų čia važinėja. Parodyk žmonėm, parodyk. Algirdas jis kartais kažkaip įsijungia tą kvalį maudą. Tipo, nėra. Ateina kvalą, pam. Malodė? Dirbam. Aš manau, neblogai. Algirdas dar veža ratą, tipo, dar pagerins. Ne. Man šitą laužą prie namų, prašau, padėk. Nu tai bet va čia žiūrėk, čia čia LMP3, LMP3 man atrodo. 2 tai tikrai čia nebūtų. Didesnis turėtų būti, jo 2. Nu. Alfredson, how much faster can you go? A bit faster, but not too much faster. Aras norėtų biškį geresnio rato, bet tokiai vaikui dar pirmos gonkės, pirmas etapas su Turbo kapu, tikrai nepasižymėjo čia labai didelių kiekių treniruočių, tai manau 48,5, nu okei. Bet kol kas kiem 8,8, Portals ant 9,4. Pabandau, jeigu matysiu, kad gerinos tada. Okei, Tadai, numesi biškį slėgio? Padarom slėgį ir tai žiūrėk, turi 7 minutės. Tai aš iššaunu vieną, jeigu matau, kad gerinos. Bet išvažiuok slow, žiūrėk veidrodėlį. Slow, jo, toj biškį numes slėgio. Truputį atsiaušink ir nu turi dar dabar, kai išvažiuosi, bus 6 minutės. 6 minutės, 3 ratai, 1 atlapas. Jo, 1 atsiaušink, 1 šauk. O, ne, sakiau, kai važiuosi. Ir yra, dar buvo! Nesuvažiuos jie dabar, viskas prisinervuos. Jisai eina savo nužiūrėjo. Važiuoja su stabilė, kai jis važiuoja. Exitas tikrai labai neblogas. Neužsisiaurino?
pasisiaurino bišinė išvai. Nu šitie tai yra crazy, vienu žodžiu. Dabar tai eisiu. Jau neatleisiu, sakė. Bet ir neatleidau. Kebra važiuos 2 valandas. Nori paskutinį sezono pasispardymą padaryti. Kaip labai smagu toks, o kaip paėmei, tas sprintus pravažiavai, o galų gale tokį, žinai, savo malonumų jau. Tokia visai savo malonumų į Kebrą. Tas smagiausia, aišku. Would you feel better if I said that this time? Would you feel Tai šiandien buvo kvalifikacijų ir treniruočių ir kvalifikacijų diena iš tikrųjų. Nu, ieškojom tų paskutiniųjų patepimų, bet realiai kvalifikacija gerai suvažiavo. Algirdas gerai, puikiai kvalifikacija suvažiavo. Ta prasme, kaip žmogus gali nukirpti nuo savo geriausio laiko 1,5 beveik sekundės, tai sunku pasakyti. Tai Turbo Cup iš tikrųjų klasiai Algirdas 2, Aras 4, Tadas labai gerą laiką važiavo, 5 berods, taip 5. Tai skaitau rezultatas puikus. Aurimas irgi po šios dienos nelaimių jisai sugebėjo tą sudaužytą automobilį surinktą per naujo pakinkyti gerai ir startuos rytoj 3, tai galim tik džiaugtis ir džiaugtis iš tikrųjų. O po to turėjom dar 2 valandų kvalifikaciją, kur 3 ekipažai šiandien rytoj startuos. Tai bus kas veikti, bus daug mašinų. Bent jau kvalifikacijoje vienu metu važiavo, jei neklystu, 38 automobiliai. Tai trafiko bus labai daug ir teks lėtesniems stebėti savo veidrodėlius, kur ten koks Porsche'as ar tai Mersas neįkištų ir neprisidaryt daug reikalų. Tikimės iš tikrųjų labai gera nata užbaigti sezoną. Tai tas toks jau ateina momentas, kai visi tie sprintai, kaip sakyti, jau būsim padarę darbą, jau būsim surinkę visus taškus, kiek jų be galima surinkti. O čia važiuojam iš tikrųjų tą pagaliau gerai praleisti laiką ir ta emocija, kaip išeina ją kuo geriau išnaudoti. Tai dėl to mes ir sportuojam šitas dalykus. Labas rytas, šiandien šeštadienis, lenktynių diena. Laukia 2 lenktynės, pirmą kartą vienose lenktynėse važiuos abi klasės, vienu metu trasoj sujungė. Įskaita, aišku, bus atskira, bet labai įdomu bus pažiūrėti starto procedūrą iš eigos 2 grupėm. Tai tokia naujovė, o daugiau tai rezultatai atrodo biški geresni negu turėjom Rygoj. Tai Turbo Cup'e laukiam geros kovos, lygiai taip pat ir 325 Cup'e. Tikimės, kad vairuotojams pasiseks. Darius gavo naują variklį. Dobra gitara, įtarė takį suvarei. Tai tikimės kopimo iš galo į priekį. Ir tiek žinių, po to seks 2 valandų lenktynės. 3 komandos važiuoja šį kartą. Tai tiesiog visiškai race day. Tai varom, palenktyniausim. Viskas jau nuvarėm, užteks, čia gali iškirpti. Gal čia ir neblogai visai? Ką čia pasakoja, ką jinai čia šneka? Bet čia nėra sugrupuota, nėra. Tik motociklus sužymėtos. Tai čia kaip čia? Atsiskaičiuoti ar čia paparmalių? Yeah, I think mine's easy. 88, 95 and 23, so... Yeah, but we need to grid the guys and give a bit instructions. This goes, but on this side. So if which driver? Let's say 88. Second position this. Okay, so from the first pole, yeah? The white one.
with The number first- 1. Yeah, Yeah. on the left. Okay. This one will be on the right side, exactly next to the spot. Nieko nesupratau, bet apsimesiu, kad supratau. Kažkas sakė, galima, negalima, ten stovėti, nestovėti. Kažkur šonė, nešonė. Nu, biškai neįprasta, matai, mes Lenkijoje, tai čia kitokia sistema. Tai laukiam vairuotojų, va, viskas važiuoja į grid ratą. Atvažiuos čia, kaip visą laiką, vairuotojai gauna instrukcijų, priminimų, ką daryti, ko nedaryti. Gauna jausį, jeigu reikia padrasinti. Yra tokia procedūra. Taip. Ir tau reikia iki kol užges liniją likti va šito juostui, starto metu. Tik vienas formavimo ratas. Nėra apšilimo formavimo, bet čia lieki šito juostui, kol degs raudona ir užsidegs žalia. Ir viskas, ir varai, darai turbo boostą. Pažiūrėk kokiu tempu, bet laikai stabdį ir gazą ir arba aplenksi kol mazošilį, arba išsilaikys savo pozicijų ir tada tik važiuos. Ir kvalą nepamiršk pasidaryti. Atsimeni, slow zone 80, double yellow 80. Давай. Kažkas tadu, reikia žiūrėti, kas jam yra, nes Kovkė, kai važiavo vakar 2 valandų kvalą į pabaigą, kažkas buvo, tipo, jau jam paskutiniam greitam rate, paskutiniuose posūkiuose, sako, nu, tipo, kažkas kaip strikt stabdyt, tai pasižiūrėjom, atsirado tie vėl ABS-ai, žinai. Suvažiavom pirmą reisą, tai toks visai nieko iš tikrųjų susidėliojo, gal to tempo tokio, kokio norėčiau, aš neturėjau. Pradžioj startas visai gerai pavyko, gerai sureagavau į šviesoforą ir anksčiau startavau negu Horiliksas, manau. Ir tiesiog praktiškai pavyko apsilenkti, tai ten labai išvengiau didelės makalinės su Malinovskiu, nes tikrai būtų spaudęs ir jie ten užsižaidė. Aš tada nuvažiavau, jie turėjo kontaktą, Malinovskis nefinišavo. Ir dabar turim intrigą antram važiavimui dėl metiniai antros vietos. Nu ką, pirmas lenktynių važiavimas, suvažiavo puikiai mano vairuotoja, mašina atlaikė puikiai, be damedžo, be įbrėžimo, man tai tobulas lenktynės, o hebrytei tai, nu, jie turi ką veikti. Bet viskai apdaužė man gražią mašinėlę. Tai va man tas nepatiko. O visa kita kaip ir okei. Bėdų su mašina ir panašu, kad gali būti, kad negalėsim išspręsti, bet reikia dar iki galo viską sužiūrėti. Nedirba diffas taip, kaip turėtų dirbti ir dėl to neturim tempo apie sekundę. Iki sekundės trūksta ir labai, mašina ne taip valdosi, kaip turėtų valdytis, dėl to ir Tadas pralaimėjo iš esmės šiandieną pirmą reisą. Tai sprendžiam, kalbamės, kas yra ir kokie šansai. Pirmiausia, reikia tiksliai identifikuoti, kas buvo, bet jeigu tai, ką įtariam, kaip supratau, šiai akimirkai sprendimo būdo nelabai yra, tai taip liūdna. Neužsilenktyniau per anksti su aro, jeigu ką, žinai, jeigu pirmą posūkį pasiimk ir drąsiai alkūnės išplėstos ir žiūrėjom klaidas, ne? Per daug atleidi, kada nereikia per daug atleidi. Drąsiau.
Blogai. Ir gerai, ir blogai. Ten einam, filmuosim muštynės. Buvo incidentų trasai. Įdomu, kaip Park Fermė atrodys visas vaizdas. Gal nepamatysim pačios pradžios, bet jo, baigės, žodžiu, sezonas su fejerverkais. Pirmam posūkį sumušė Algirdą. Einam žiūrėt, kom baigsis. Aras šaunuolis laimėjo lenktynes. Įsivažiavo per savaitgalį. Pirmas savaitgalis Arai su Turbo Cupu. Pradžioj netrodė greičiausias, bet matęs, kad turi priprasti prie automobilio. Po truputėlį pratinosi ir rezultatas. Karšta buvo žiauriai. Nu, stengiausi, jau bandžiau ką laužti, nevažiavo. Tai sorry, jau viską dariau, ką galėjau. Startas nebuvo geras, visi buvo sulindę į vidų. Aš laikiau teisingai vienintelis. Ne, aš nekėjau, tiesiog pamiršau, kad turi... Autokonektas, mačiau automatiškai kelią. Starto metu labai svarbu išsilaikyti šito juostui, kurioje stovi. Matai, prieki boksas toks yra. Baltas, prieki tavęs, kur mašina turi stovėti. Tai čia yra tavo starto linija. Ai, aš suprantu. Negali glaustis. Liekiai šitoj linijoje. Kiti gali daryti bardaką, bet šitame etape čia ne Latvija. Kitos taisyklės, tai labai svarbu išvažiuosi ir kol neužsidegs žalia, tol šitos linijos nepalieki. Čia yra tavo starting. Kaip kažką Aurimas sakė, dvigubi startai kažkokie čia vyksta. Ne, buvo dvigubi, viskas gerai. Dvigubi buvo, nieko nesvarbu tau čia. Žiūrėk, tikslas išsilaikyti apie valandą laiko su tavim, todėl kad dėl kuro. Čia yra rizika, žinai, kad prasidės atlyvai. Galbūt reikės pakaustinti, pataupyti, biškį stebėk kuro likutį, tiesiosiuose, žinai, gal vis tiek rodys geriau, kai važiuoja mašina tiesiai. Ir viskas. Taip. Ir Povilai, kondiškiai įsijunk, jeigu ką, nesikankink. Aš jau įjungiau. Ir viskas, ir nėra čia ką. Bet aš nežinau, nesikankink dėl medalio. Man atrodo, neverta kovot. Veikia. Nu, labai silpnai, bet veikia. Tai gerai. Daryk, Max, gan silpnai veikia, ne? Reikia Max sukalt. Max, padaryk low temperature jam. Abiejose. Easy peasy, sen, čia tau ne... Povilai, čia mes pasismagint. Taip. Čia mes nebulbės. Toj, už minutės pajudėsim į apšilimo ratą, tai savaitgalio Vinis, 2 valandų lenktynės Lenkijoje. Toks įdomesnis potyris, nes važiuoja tiek Lenkų serija, tiek BATCC serija. Vienoj trasoje atskirose įskaitose su skirtingom taisyklėm. Tai mašinų yra tiek, kad iš esmės netelpa į tiesėje ir ten matau gale jau dar besibaigiant posūkiui stovi greitų automobilių. Tai pitleino juosta atrodo trumpesnė nei į vieną liniją sustačius visus automobilius. Bus fan, aš manau. Tai Povilas startuoja, 23 komanda mano ausinėse. Varysim. Važiuoja dar Emilija su Pavel ir Saulius su Laimonu. Tai 3 mašinos iš viso, labai fainai. Bet mes esam 14, jie yra 13. Tai ta mašina po dešinė tau yra 13, prieki Rodės mašina yra 12 pozicija ir Tiomo mašina yra 11 pozicija. Jo, tai jų 13 pozicija, čia to po dešinę valtų. Taip. Tai aš jo negaliu taip aplenkęs būti prieš tarp. Taip negali. Gerai. Tai būti lygiai su juo savo boksą, savo tunelį. Gerai. O koks greičiausias? Safety caras 60, ne? Safety caras tiesiog važiuoji, kol pasivysi safety carą, negali nieko lenkti ir važiuoji safety caro tempu. Gerai. Šis dingo, su jie dingo ryšys. Sako, Emilija turi važiuoti su grupe, o mes laukiam Emilijos ir nematom iš vis jos. Jau kiek ratų pravažiavo, nematom Emilijos. Nu, čia tai nematau, ar Park Fermė yra, bet turbūt, kad nemanau, kad ten sugalvotų stoti. Na, vieškis nestoja dabar. Nu tai negalim stot, nu ką daryti, nu trūksta, rankų trūksta. Dabar tai aš tai noriu stot, nu ką man dabar? Emilija matė. Nu tai viskas, jinai stoja. Ir jinai išloš dabar. Mes stosim pagal eilę. Kas pirmas stoja toliausiai, kas antras čia, kas trečias čia. Jėdi šalmą.
Žiūrėjom jau 41 minutę, tai liko apie 20. Supratau. Jo, bet mes Gerai, stojam, girdžiu. žinok, nes nerizikuosim, tai Tadas biškilgiau pavažiuos, bet stojam. Gerai, stoju. Parvažiuoju. Taip, laukiam. Pasistengsiu paskaičiuot. Gerai. Maždaug 3, 2, 1, kertu. Čia. Gerai, Argi, Karol. nebeskubam. Važiuojam, gerai, stop. Pirmas stintas, dabar Tadas perima, kol kas važiavom mes antroji vietoj. Pirmą vietą matėm per kokį 10 kėbulų, tai ne taip ir toli. Labai daug eismo, skirtingų automobilių, tai reikia tiek lenkti, tiek būti lenkiamiem, žodžiu, tikrai įdomu. Tai manau, kad turbūt tikslas yra antrą vietą kažkaip išsaugot, manau, kad galim tą padaryti. Tai va, šiaip tai, jo, karšta. Puošink. Blikčiok, turi bliksenką, gali pablikčiot jam. Nelenk, bet jo, pablikčiok, bet nelenk. Blikčiok, čia taip lėtai važiuoja, blikčiok. Užstrigom už lėtesnių, tai dabar žiep, jeigu nespėsim safety caro dasyti. 2 lopai važiuoja kaip Latvijai buvo. Nesivėjai safety caro važiuoja lėtai. Sutraukti, žinai, pristabdyti. Turi va šitaip važiuoti. O mes užstrigom paskui lopą, tipo 2 lėtai važiuoja. Tai po sustojimų, kurios atlikom safety car fazės metu, iškrito kaip tik safety caras per langą, kada reikia atlikti sustojimus. Pirmieji sustojom ir panašu, kad mūsų klasiai, kai visi atliko sustojimus, mes pakilom į pirmą vietą savo klasį. Šiai akimirkai lieka 40 minučių. Krešas, prieki krešas. Krešas, tom. Posūkį, kuriam posūkį? Trečias. Ko man trūksta? Man trūksta keiksmažodžių, tu sakai keiksės, ten dainuosi. Ne, aš dabar važiuoju. Norėčiau, kad kai pravažiuosi pro pitus, matyt jūsų gerą nuotaiką. Ką man dabar marškinėlius nusimauti? Gal kokios merginos gali nusimauti, nežinau. Ieškot merginų, kad tau parodytų nusimautus marškinėlius. Aš noriu pamatyti Karolio šypseną, čia blemba beveik neįmanoma, greičiau nuogą moterį lengviau pamatyti. O dabar matau. Ties ratas, gali važiuoti ramiai, drąsiai, užtikrintai, kaip nori, arba parveš mašiną. Sveikinu su antrą vietą. Yes! Podiumas, Ačiū, Lauri. Pagaliau. Ačiū, Lauri. Tau. Ačiū tau, ačiū Povilui, ačiū Karoliui, ačiū visai komandai. Wow! Let's go! Yes. Nepasakyčiau, kad buvo lengva. Buvo labai smagu. Negirdėjau, pakartok. Ko nepasakiau, tai kad mūsų pagrindiniai konkurentai stop and go gavo, tai mums iš vis buvo ramu. Let's fucking go. Yra kokia jaukia gražia. Šitas ratas buvo pats maloniausias. Tikiu. Pasistačiau gale, kad jūs turėtumėt ką veikti. Tai viskas. Over. Love you. Over and out, love you. See you. Davai. 3 komandos dalyvavo 2 valandų ištvermės lenktynėse, visos 3 atvežė podiumus, tai Turbo Cup klasiai 2, 325 klasiai 2 ir 3.
Manau, galiausiai savaitgalis užskaitytas, nors buvo pakankamai sunkus, sudėtingas, su avarijom, su galbūt ne visai teisingais teisėjų sprendimais, bet manau, komanda padarė viską ir varom ilsėtis nuo visų lenktynių ir dar gal buški, nebežinau kas kaip. Davai.